Kaip jums malonu atgėlė šiandien? Oh yeah, oh yeah, oh yes baby, yes baby, yes baby, yeah, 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 rock and roll, hip hop, jazz, blues, my music, what I listen to. Nugi greičiau kelkit alkanį, blėdi. Piligrimų 30 tūkstančių atvažiavo. Šiuo metu su abonentu nėra galimybės. Viso gero. Viso gero. Šiuo metu pusė už blokavimą, tai Klaipėdą į mamą. Iškipabinės aš. Neužpysiu skambinėt, balvanas, jebalnas. Pizdink jau galų kaimą. Va, šultum. Džioni, ačiū už kojus. Mui bachas skambink vienašai mamai. Vėl bet neprisiskambinsiu aš tai stirvai. Labą dieną, labai ilgai nekėlėt. O, lanaksą sakau kaip tik. Kaip sakėt? Sakau lanaksą kaip tik sakau. Rasta? Tai jūs miške dirbate? Lava. Ne, sakau lavasą kaip tik sakau. Dabar aš supratau, kai jūs pasakėte garsiau ir mikrofoną prie burnos pridėjo. Ačiū dėl. Nu va. Tai žinau, kad vos iš bado nemiriau. Vos iš bado nemiriau, kol čia prisiskambinu pas jūs. Nu va. Ar iš... Nu, kaip sakant, dėl tokių kebabų, dėl tokio aptarnavimo, dėl tokios bobos, kad pašnekėt su tokia boba, labai norisi. Nu, bobas tik tai turbūt būna, žinokit. Na, atsiprašau, iš balso galbūt pasirodėt vyresnė. Iš tikrųjų, ciolka, esat jauna pasirodo. Alio. Alio. Tai užsisakysit kažką ar nieko neužsisakysit? Tai gal pradžiai pasiūlykit kažką, aš neįsiu tai gerai. Steiką, tomahauką, vidutinio kepimo. Tai jūs jokaujat. Sakyt, ką turit? Tai pasižiūrėkit, internete yra visos atsvarkypoje parašytas. O koks jūsų tinklapis? Delfi? Chili pizza? Aš nežinau, koks tinklapis vėl. Žodžiu, gražios dienos jums. Taip, tai aš nieko nežinau, ką jūs jokaujat. Pesdo. Nieko nepasakėm, bet to netinklapio nieko. Nerealu. Gyvenimas Lietuvoje yra nerealus tiesiog. Na. Įmeskit kojant, suprašau, maldauji, nėra duonos, nėra chleba. Dabar tas balonėlis man į telefoną rašinės. Tai rašyk jau geriau čia komentaruose. Labą dieną. Labą dieną. Nu, išėjai tik pavalgyt? Ar jau šiandien be šansų? Ne, šiandien be šansų. O dėl ko, pasakykite, ar aš jau ne klientas, ar laiko nėra? Nėra laiko, žinau. Tai gal uždarykit tą kebabinę, jeigu jau laiko nėra dirbti? Vsio, skambinu aš į Kauną, čia tai Klaipėdui, bet mane visi žino. A, nu gerai. Davai. Gero dienos. Davai. Ne, skambinu į Kauną, pizdu. Skambinu į Kauną ir pizdu, žinokit. Į banę, vežinėk, nu neskambinu, bet... Oh yeah. Nu, pane Važianskį, laikykitės. Oh, yes, baby, yes, baby, yeah, yeah, yeah. Oi, blėt, suka. Nu, blėt, Džioni, ačiū tau labai, bet jau... Čia, labinė klausom. Nu, laba diena. Sveiki. Ko jūs šiai taip ilgai nekėlėt, iš tikrųjų aš jau taip jau iššalkęs ir dar labiau iššalkau. Nu, gal neiššalko to. Nu, tai pasakokit, kas šiai meniu, kas gero, kokia dienos sriuba. Sriubos neturim, kebabai, lavašėsriu. Tai aš jau paskambinau, kur vėlgi tada, kas šiai yra per įstaigą, kas čia gero, nieko nežinau, viskas slepiat. O ką mes šiai turėtumėm slypti? Tai meniu bent jau atskleiskit, ar čia jau paslaptis bėlė kokia? Free kebabai ir lavašai, viskas, meniu, visas. Kas yra per free kebabai? Free kebabai, kas yra free kebabai? Kebabai su bulbytėm? Lėkštėje. Taip, free kebabai yra kebabai lėkštėje. Toliau kas, labai greit pasakėt, nieko nesupratau. Labai... Lavašai. Lavašai kebabas, taip supratau, kas toliau. Didelis mažas koldumai, salotas, viskas. Didelis, mažas, koldūnai, salotas. Salotas dabar kokios? Vėlgi klausimą. Visos daržovės ir mėsytė kebabą. Viskas labai pasiūstant paprasta ir, kaip sakant... Taip.
O kaip kainelės? Nuo 5 eurų iki 6 eurų. O koldūnai kiek? 4. O išeitų, kad tas salotas iškeptumėt orkaitį, kad jos būtų karštos, kad sušildytų virškinimą? Ne, neišeitų. Gerai, tada ar išeitų, kad jūs pagaminat kebabą, įdedat į kamerą ir jis ten sušala iki ledo? Ne, neišeitų. Supratau, tuoj palaukit, aš paklausiu dar. Ar išeitų taip, kad padarot arbatą, bet cukraus? Neišeitų. Kodėl? Nes neišeina. Gerai, jūs ar išeitų? Jūs norėsit ką nors ar nieko nenorėsit? O jums atrodo, aš skambinu, kad tiesiog... Kad pašteikėt, pas mane žinot, kiek darbų? Pas mane žinot? Panašumo tai yra. Ko yra? Panašumo yra, kad paskambinot pašnekėti. Nu, žinokit, kaip sakant, aš ne tai, kad iš nieko, aš domiuosi. Gerai, gražiausiams temo. Palauk, sterva. Negražu, negražu, pati atraga. Bet aš jau pats atsipalaidavęs, bet iš nieko, kaip su draugeliais kokiais. Panėmė žygiant kebabinės, bet tada. Oh my goodness. Oh yes, baby, yes, baby, yes. Kas šiaip ir kadryką man pakels. Oh yeah, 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 yeah. Kam paskambint pagalvokit? Veterinarijos klinikoj, ką sakyt? Radau bebrą. Tryktas kampas. Na, laba diena. Sveiki. Pagaliau pakėlėt? Alio. Skambina. Skambina klientas ir labai išalkęs klientas. Alio. Girdžiu, girdžiu, sakykit. Sakau, valgyt norim tėtą, turbūt kad valgyt norim, o ne kažkokių tais masažų, ar. Alio. Viso gero, maibachai. Viso gero, tėtą. Nežina. Ar kiek jas šokė, kokia kebabinė užkampiui? Panevežyk, bet ir aš skambinu, vis dėlą. Oh yeah. Taip skambinam toliau, skambinam toliau. Skambinam toliu, skambinam toliu. Labą dieną. Labą dieną. Na, yra alkanų pas mus čia, Šanchajoje. Taip, klausau. Valgyt norim, neslėpsiu, valgyt norim. Jeigu pasakysit adresą ir jeigu išsirinksim ir jeigu tikrai pagaminsit, nėra problemų ir atvažiuot. O kaip čia bus, nieks nežino. Tai jo, kadangi mes nepristatome, tai reikėtų atvykti pasiimti. Adresas yra Klaipėdos gatvė 26. Gerai, stop, stop. O kas meniu? Gal pradėkime nuo to, kas meniu. Ar yra sriubų? Ne, žinokit, pas mus yra tik tai kebabai. Koldūnai, bulvytės ir pokraketai. Ir avokadai, o avokadai jie su kuo? Avokadų mes neturime. Tai ką esam paskutinį sakėt? Koldūnai, kroketai arba bulvytės. Po koldūnų kas? Krūtkepiai? Žinokit, koldūnai yra tiesiog su pasirinktu padažu. Koldūnai, po koldūnų kas? Labai jūs greit šnekat ir nelabai aiškiai. Jūs suprantu, kad jūs ne viską mintinai žinot. Aš tai pirmą kartą skambinu. Aha, yra koldūnai. Ai, kroketai, pasigirdo putpelė, sugalvoju, ką jūs ofigėlė vapšė. Dabar žiūrėkit, ar išeitų taip, kad gaut, pas jūs yra kolos zero, bet cukraus. Taip yra. Nu, tai pas jūs ten pilnas meniu žiūriu. Nu, panašiai. O kiek pas jūs yra, o kiek pas jūs yra Michelin žvaigždučių? Visos, oh yes, baby, yes. Ar tiesa, kad pas jūs dirba Gordon Ramsay? No, šitokiai jūs norite užsisakyti, ar tiesiog norite pakalbėti? Nu, aš tai labiau noriu užsisakyti, bet kol jūs man nieko nesiūlot, ką užsisakyti. Aš tiesiog kalbu bendrauju, nes aš negaliu tyloj sėdėti, pas mane bus vis tik nemalono. Tai gerai, tai sakykite, visas asortimentas yra pateikas. Nežinau, jūs nematot, tai gal tu galite paskaityti internete. O tai koks jūsų tinklapis? Delfi, Chile LT, aš juk nežinau. Tai tiesiog. Tiesiog taškas LT? O tai jūs paskambinot kur? O mes paskambinom iki Panevežianską kebabinę, ką jūs jukaujat? Nu, tai tenai, tai žinot, kur skambinot, ar nežinau. Nu, tai jums, kas įrašą esate, jūs kebabinė yra, jūs ten joje dirbate, jo, aš esu Alkanas, tai mes vėl apie tą patį 10 minučių jau žinokit. Alio. Tai ir išsirinkot.
Aš vis dar renkuosi, ar jūs mane skubinat, ar jūs norite man sukelti stresą kažkokį? Ar jūs suprantate, kad jūs dabar mane užvartėt? Visiškai užvartėt? Nevartysiu, žmogas. Aš išsirinkote. Aš sėdžiu be žodžių, kaip Petras iš augalų kaimo. Gerai, žiūrėkit, vienu žodžiu. Aš norėčiau šiandieną. Tai būtų lašišos tartaras, tai būtų avienos kulšelių troškinys su bazilikais. Ir būtų, aišku, barščiai po ukrainskamu. Gerai, tuomet... Ačiū labai. Barščiai. Barščiai po ukrainskam, man žina. Vyras aš Lietuvos. Nepavadinti kitaip. O, ačiū.